Vakar užspaudė labai puslę. Čia skubiai žiūrėk. Na kažkaip gera nuotaika, nežinau. Tokia labai linksma. Čia dėl to laisva diena ar šiaip? Kai laimi visą laiką ta nuotaika gera ir daug dėvė, kad jos nesusiganinti iki pat galo. Turbūt ta nuotaika būtų dar geresnė, jeigu žaidimas gerėtų. Ar jaučiat, kad teigiami poslinkiai kažkokie atsiranda? Jeigu šnekant apie puolimą, tai iš tikrųjų tokie esam daugiau susikaustę, nėra tokio laisvumo. Aš tikiuosi, kad rungtynėms vieną po kitos einant, tas laisvumas vis tiek turi atsirasti. Negalim būti tokie susikaustę ir ta prasme, kaip medžiai stovėti tokie. Reikia laisviau žaisti. Jums trūksta judėjimo aikštė, prasme, kodėl tas susikaustimas ir kaip jis pasireiškia? Nežinau, sunku pasakyti, dėl ko, žinau, ar bijom kamulis prarasti, ar bijom papasuoti, dar kažkas. Nu, nėra tokio gyvumo kažkaip. O yra tokia baimė, kad atsuklysiu, sėsiu ant suolo iškart? Nu, kaip pasakyti, aišku, pasąmoniai kažkur tai vis tiek galvoji, kad nepadaryt klaidos, kad atiduo draugui kamulį. Nu, tas tai natūralu, dėl to tas, manau, ir susikaustimas toks ir yra. Kuzlauskas minėjo, kad Kalnietis žaidžia per ilgai, tarsi. Turėtų išaukti tavo minučių skaičius, kad Kalnietis palsė daugiau, ar ne? Stengiuos, darau viskas, kas įmanoma, kad tik tai duot man tai kuo daugiau palsėti. Vienas varžybas gaunas, kitas varžybas nesigauna. Tai priklauso turbūt ir nuo varžovo, aišku, kaip pačiam, sakysim, sekasi žaisti, ar ne? Kurie buvo sunkiausi varžovai? Visi yra šie grupė varžovus pajėgų, sunkus, su visais reikės kautis nuo pat pirmos minutės iki pat paskutinės, taip kad čia kažkokių tai favoritų ar silpnesnių, aš nemanau, kad čia galim išvelgti. Be abejo, aišku, galbūt serbai tokie vieni iš tokių, bet vakar varžybas parodė, kad ir jie yra palaužimi, taip kad čia silpnų, stiprių varžovų net nereikėtų ieškoti. A jeigu palyginsit grupę su kitomis grupėmis, koks tada vaizdas? Aš nelabai mėgstu lyginti. Koncentruojamės tai savo grupę, reikia kiekvienas varžybas laimėti, stengtis ir išėjti kitą etapą. Tomai, per laisvą dieną yra dar tokių darbų nesusijusių su krepšiniu, kuriuos reikia padaryti? Ta prasme. Nuėti, nusipirti suvenyrą. Pamokas paruošti. Ne, laisva diena, tai aišku, ir skiriam daugiau atsigavimui tokiam. Atgauti jėgas, procedūros visokios ir taip toliau. Iš viešbučio neplanuojate išėti? Nelabai. Kur čia išėjus? Reikia palsėti, nu, rytoje laukia neką svarbesnės varžybos. Pačiam kalnai, kalnų peizažai tie kažkaip glosto širdį ar įspūdžio nedaro? Patinka man tie, aišku, kalnai. Nu, ir jūra, ir kalnai, aišku, gražus miestelis, graži šalis. Nu, tikrai nieko blogo negaliu pasakyti.